nusipirkom vieną amerikano ir kokį šventinį stebuklą, kuris padėtų sumažinti šitas sąskaitas. Jei kartais ir su baristu kalbate apie savo verslą, pasikalbėkite ir su Teledu. Jūs galite sumažinti savo sąskaitą su įranga verslui, mokėdami pigiau. Kompiuteriai Apple MacBook Air 13, Lenovo ThinkBook 15 ir HP Pavilion dabar pigiau. Norite pigiau? Pasikalbėkite su Teledu. Labas, aš Aistėjau čia tiek pinigų. Prieš pradedant laidą, būtinai paspausk po šią laidą like. O dabar naujienos. Ši savaitė buvo įtempta. Rusiškos dujos, rinkų ir kripto griūtis, biržų topai, skundas pasaulio prekybos organizacijai ir Baltarusijos maisto kainų reguliavimas. Nieko nelaukiam ir pradedam. Karas. Turbūt pagrindinė šios savaitės tema. Visi kalba apie galimą Rusijos invaziją į Ukrainą ir laukia griežtos ES reakcijos. Tačiau stipriai bausti Rusijos Europa kol kas neskuba, nes nerimauja, kad Putinas užsuks dujų kranelį. Tokiu atveju Europos ekonomikos nukentėtų labiau nei jungtinių valstijų. Dujos yra Europos silpnoji vieta. 2021-aisiais jų kainos Europoje išaugo trigubai, stipriai brango ir elektra. Europa yra priklausoma nuo dujų ir naftos importo. Daugiau nei 40% gamtinių dujų Europa gauna iš Rusijos, o pavyzdžiui, iš Norvegijos importuoja tik 16% suvartojimų dujų. Skirtingai nei Jungtinės valstijos eksportuojančios tiek dujas, tiek naftą, Europa ne tik neeksportuoja, bet yra visiškai priklausoma nuo šių žaliavų importo. Nors Europos komisijos energetikos sąjungos strategijoje žadami dideli pokyčiai energetikoje, nei per mėnesį, nei per kelis metus atsikratyti priklausomybės nuo Rusijos nepavyks. Europai daug pažadėti negali ir jungtinių valstijų dujų eksportuotojai, nes dujas gabenti dujotiekiai žemynė yra pigiau nei laivais. Nors net šaltojo karo įkarštyje Sovietų sąjunga neužblokavo dujų eksporto, Europa ir jungtinės valstijos ruošiasi blogiausiam scenarijui. Jungtinių valstijų ir Europos pareigūnai derina veiksmus su gamtinių dujų tiekėjais visame pasaulyje. Jei reikės, Europa ieškos tiekėjų Šiaurės Afrikoje, Viduriniuose Rytuose, Azijoje ir Jungtinėse valstijose. Tuo tarpu Jungtinės valstijos Rusijos atžvilgių gali sau leisti naudoti griežtesnę retoriką. Joe Bidenas kalba apie asmeninę sankcijas Putinui, o valstybės departamento atstovas Nedas Praisas pareiškė, kad jei Rusija įsiverš į Ukrainą, Nord Stream 2 veikti nepradės. Anot energetikos ministerijos ir bendrovės Amber Grid, Lietuvai baimintis nėra ko, nes mes turime pakankamus pajėgumus apsirūpinti gamtinėmis dujomis nepriklausomai nuo Rusijos veiksmų. Pasak ministerijos, SGD terminalas Klaipėdoje ir greitai veikti pradėsinti Lietuvos-Lenkijos dujų jungtis leidžia jaustis ramiau. Lietuva kol kas nėra informuota apie galimus Gazprom dujų tranzito ar eksporto į Lietuvą vamzdynų pakeitimus, o apsirūpinti dujomis galime ir patys. Ši savaitė investuotojams liūdna. Smuko akcijų indeksai, o kriptovaliutų rinka per parą prarado 130 milijardų dolerių. Visa tai susijęs su investuotojų nerimu dėl laukto Jungtinių valstijų centrinio banko sprendimo, kuris galiausiai paaiškėjo trečiadienį po 2 dienas trukusio posėdžio. Fed nutarė kovo mėnesį kelti palūkanas. Maždaug tokie lūkesčiai ir tvyrojo rinkoje. Tai bus pirmas palūkanų kėlimas nuo 2018 rugsėjo. Fed sprendimo su baime laukia investuotojai puoliai išpardavinėti technologijų kompanijų akcijas, o jų kainas stipriai koreliuoja su kriptovaliutų kursu. Dėl šios priežasties Bitcoinas ir Etheris patyrė skausmingą nuopolį. Pirmadienį Bitcoino kursas smuko žemiau 33 tūkstančių dolerių ribos. Tai žemiausias rodiklis nuo praėjusių metų birželio, o nuo lapkritį pasiekto rekordo Bitcoino kursas nusirito perpus. Eterio vertė krito žemiausiai nuo praėjusių metų liepos iki 2 tūkstančių dolerių. Nuo rekordinių lapkričio aukštumų taip pat sunyko perpus. Jungtinių valstijų centrinio banko nutarimas paveikė ir Azijos akcijų indeksus. Mat, investuotojai nerimauja, kad dėl aukštesnių palūkanų normų kapitalas gali pasitraukti iš besivystančių Azijos rinkų ir paskatinti valiutos nuvertėjimą regione. Japonijos indeksas Nikkei ketvirtadienį smuko 3%, pasiekdamas žemiausią lygį per 14 mėnesių. Pietų Korėjos Kospi krito 3,5, o Hongkongo Hang Seng indeksas 2%. Žinoma, ir Wall Street'ui buvo prastai. Jungtinių valstijų akcijų indeksai trečiadienį pasuko žemyn. Dow Jones smuktelėjo 0,5%, bet vėliau atsitiesė, o S&P 500 nukrito 0,15%. Anot Fed vadovo Jeromo Pavelo, Jungtinių valstijų ekonomika yra pakankamai tvirta, kad laikytųsi savarankiškai,
be centrinio banko paramos. Pasak jo, But monetary policy will do our job. It is our job to get inflation down to 2%. Powellas pridūrė, kad esama užtektinai erdvės pakelti palūkanas, nesukeliant grėsmės darbo rinkai. Fed posėdžių investuotojai laukia su nerimu, o šį kart Fed sprendimas bene skaudžiausiai kirto kriptovaliutoms. O jūs turit prisipirkę kripto? Ar stipriai keikėte šią savaitę? Pasidalinkit komentaruose. Metas biržų topams, kurie šią savaitę susiję su grėsme dėl galimos Rusijos invazijos į Ukrainą. Maskvos biržos MOEX indeksas pirmadienį krito 6%. Tam įtakos turėjo Rusijos centrinio banko žinia apie stabdomą užsienio valiutos pirkimą. Rusijos rublio vertė dolerio atžvilgiu nukrito 2,5% iki 79 dolerių ir pasiekė žemiausią vertę nuo 2020 pabaigos. Pirmadienį didėjantį įtampą tarp Rusijos ir Ukrainos Brent naftos kaina smukdė iki 85 dolerių už barelį. Nepaisant to, kritimas labai nežymus. Naftos kainos paskutinį kartą tokios aukštos buvo 2014 metais. Į kylančią įtampą sureagavo ir Europos akcijų indeksai, kurie pirmadienį stipriai krito. Londono FTSE 100 krito 2,5%, o Vokietijos DAX indeksas smuko 3%. Tiek pat nukentėjo ir Prancūzijos CAC 40 indeksas. Europos Sąjunga kreipėsi į pasaulio prekybos organizaciją dėl Kinijos Lietuvai taikomos diskriminacinės prekybos praktikos. Anot prekybos komisaro Valdžio Dombrovskio dėl Vilniaus pozicijos Taivano atžvilgiu, Kinijos gruodį įvesti lietuviškų prekių eksporto ribojimai pažeidžia pasaulio prekybos organizacijos taisyklės. Komisaras teigia, kad Kinija yra pagrindinė Europos Sąjungos prekybos partnerė ir šie santykiai yra vertinami, tačiau jie turi būti grįsti abipusę pagarbą. Kinijos muitinės statistika rodo, kad pernai gruodį palyginti su tuo pačiu metu 2020-aisiais prekyba iš Lietuvos į Kiniją sumažėjo 91%. Draudimai palietė ir Lietuvos importo iš Kinijos rinką. Labiausiai nukentėjo farmacijos, lazerių, elektronikos ir maisto sektoriai. Negana to, Kinija skatina tarptautinės įmonės atsisakyti lietuviškų komponentų naudojimo gamyboje, antraip gali susidurti su importo apribojimais. Pavyzdžiui, dar gruodį spaudė Vokietijos automobilių dalių gamintoje Continental nebenaudoti jos gamykloje Lietuvoje pagamintų komponentų. Valdžio Dombrovskio teigimu tokia situacija kelia grėsmę bendros ES rinkos vientisumui. Kinijai skundą sureagavo žaibiškai. Šalies užsienio reikalų ministerijos atstovo Zhao Liano teigimu, bendrijos kaltinimai dėl vadinamojo Kinijos spaudimo Lietuvai yra nepagrįsti ir nenoseklūs. Bei pridūrė, kad reikalas tarp Kinijos ir Lietuvos yra politinis, o ne ekonominis. Ir nors ES iniciatyvą Lietuvos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sveikino, visgi realios pasaulio prekybos organizacijos galimybės įspręsti Lietuvos ir Kinijos ginčą vertinamos skeptiškai. Anot Vilniaus pramonės ir verslo asociacijos prezidento Sigito Besagirsko, Kinija turi didelį įtaką kitoms organizacijos narėms. Todėl teigiamo rezultato tikėtis neverta. Pasak Europos komisaro Virginijaus Sinkevičiaus, kai kurios valstybės narės yra ypatingai priklausomos nuo Kinijos rinkos. Ji yra didžiausia prekybos partnerė, todėl tikėtis staigių veiksmų ir pokyčių būtų naivu. Vis dėlto pasaulio prekybos organizacijos arbitražas yra lėtas procesas, kurio rezultatų gali tekti laukti ne vienus metus. Baltarusija gruodį paskelbtą maisto produktų embargą iš ES ir kitų šalių papildė kainų reguliavimu. Baltarusijos antimonopolinio reguliavimo ir prekybos ministerija pranešė, kad šalis įveda specialią kainų schemą šviežiems baltiems kopūstams, svogūnams, burokėliams, morkoms, bulėms ir obuliams, kurie iki šių metų sausio nebuvo įvežami į Baltarusiją. Valstybinės daržovių kainų reguliavimas įvedamas dėl sparčiai išaugusių jų kainų. Naujovių yra ir daugiau. Importuotojų ir gamintojų pelnas negali viršyti 10% pernai metų sausio lapkričio mėnesių pelningumo. Priklausomai nuo produkto iki 15-30% ribojami importuojamų prekių antkainiai. Baltarusija gruodį paskelbė maisto produktų embargą atsakydama į Europos vadovų tarybos Baltarusijai įvestą sankcijas už migrantų nukreipimą prie bendrijos sienų, daugiausia su Lenkija ir Lietuva. 6 mėnesius galiosiantis embargas apima ilgą maisto produktų sąrašą, nuo šviežių produktų kaip obuoliai, kriaušės, braškės, pomidorai, iki jautienos ir įvairių pieno gaminių. Pasak ES šviežių produktų asociacijos Freshfill Europe, apribojimai turės įtakos visai Europos vaisių ir daržovių tiekimo grandiniai, įskaitant iki 500 tūkstančių metrinių tonų šviežių produktų eksporto iš bendrijos, kurių vertė siekia apie 300 milijonų eurų.
Asociacijos Linava generalinio sekretoriaus Zenono Buivido teigimu, dėl Baltarusijos embargo bendri eksporto ir eksporto nuostoliai gali siekti 104 milijonus eurų per metus. Nuostoliai dėl lietuviškos kilmės maisto prekių eksporto į Baltarusiją pribojimų per metus gali siekti 13 milijonų, o per maisto prekių reeksporto į Baltarusiją nutraukimą 91 milijoną eurų. Pasak už žemės ūkį atsakingo Europos komisaro Janušo Vojcekovskio, Baltarusijos įvestas maisto importo embargas yra ginklas hybridinėje atakoje prieš Europos Sąjungą. Komisaro teigimu situacija panašiai 2014 metais Maskvos įvesta maisto importo iš Europos Sąjungos, Jungtinių valstijų, Kanados, Australijos ir Norvegijos apribojimą. Pavyzdžiui, prieš įvedant embargą Rusija buvo viena didžiausių Lenkijos vaisių ir daržovių rinkų. Nors po to prekybos praradimą iš dalies kompensavo Baltarusija, dėl naujausių įvykių Lenkija vėl tapo pažeidžiama. Anot Vojcekovskio, bendryje turi suteikti paramą ir rodyti solidarumą labiausiai nukentėjusioms valstybėms narėms. Baltarusijos vakarams paskelbtas embargas galios pusmetį. Tačiau naujas kainų reguliavimas parodė, kad apribojimų gali būti ir daugiau. Blitz naujienos. Praeitą savaitę dėl Baltijos regione siautusių stiprių vėjų elektros kaina Lietuvoje sumažėjo beveik penktadaliu ir siekė 139,5 euro už megavatvalandę. Estijoje atpigo dar labiau, nesiekė 139 eurų už megavatvalandę. Europai svarstant direktyvą dėl pavežėjų ir kurierio darbo sąlygų gerinimo, diskusijos pradėtos ir Lietuvoje. Trišalėje taryboje socialiniai partneriai direktyvą bendrai palaikė, tačiau vieningos nuomonės neprieita. Laiko diskusijoms dar yra. Lietuvos pozicija dėl direktyvos numatoma tvirtinti Seime pavasario sesijos pradžioj. Instagram testuoja prenumeratos funkciją. Netrukus norint peržiūrėti garsenybių turinį, gali tekti susimokėti. Prenumerata suteiks sekėjams prieigą prie išskirtinio turinio, o kūrėjams leis susidirbti. Mėnesinė garsenybės turinio prenumerata svyruos nuo 87 euro centų iki 89 eurų. Mokamų prenumeratų funkciją testuoja ir TikTok. Socialinį tinklą Facebook, valdantį Jungtinių valstijų technologijų milžinė Meta Platforms, pranešė sukūrusi dirbtinio intelekto superkompiuterį. Anot kompanijos įrenginys padės sukurti Meta visatos, virtualios realybės interneto, kuriam bendrovė prognozuoja didelį ateitį, konstrukciją. Kompiuteris bus baigtas iki vasaros vidurio ir turės apie 16 tūkstančių grafinių procesorių. Jo kaina neatskleidžiama. Apple pirmą kartą per 6 metus susigražino didžiausio išmaniųjų telefonų pardavėjo statusą Kinijoje. Tiesa, konkurentų sąskaita. Apple pirmą kartą nuo 2015 ketvirčio atsidūrė pirmoje vietoje, aplenkusi Kinijos Vivo. Be to griežtos Jungtinių valstijų sankcijos sustabdė ir konkurento Huawei siuntas. Šiandien tiek pinigų. Sveikiname Karoliną, tiek pinigų redaktorę, kuri penktadienį atsiėmė magistro diplomą. Valio. Prenumeruokite Laisvės TV pinigai kanalą, sekite naujienas ir būtinai komentaruose pasidalinkite, kokių kriptovaliutų turit. Iki.